Sveiki dar kartelį, mėlyjei sporto.lt transliacijų gerbėjai. Su jumis dar kartelį moksleivių krepšinio lygos jaunių B čempionato finalo ketvertas. Ir šį kartą iš mažojo finalo keliamės į didžiojo finalo peripetijas. 1997 metais gimusių krepšininkų karta surėmė ginklus didžiajame finale ir jau netrukus išvysime talentingiausių šios kartos krepšininkų mūšį. Dėl pirmosios vietos, dėl čempionų taurės ir dėl galimybės įrašyti savo vardą į moksleivių krepšinio lygos metraštį. Taigi finale susitinka Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro komanda Celtica ir Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos pirmoji komanda Chili. Taigi dvi komandos Šarūno Marčiulionio ir Arvido Sabonio krepšinio centro bei krepšinio akademijos iš Vilniaus amžinoji akistata. Kaip ir minėjau, lietuviškasis moksleivių krepšinio lygos El Clasico, jeigu turi ispanai Barcelonos ir Realo akistatą. Lietuvos krepšinio lyga turi Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto. Mūšius tai moksleivių krepšinio lygoje yra vienas ir neišvengiamas mūšis tarp Saboniukų ir Marčiulioniukų. Ir čia prasideda didysis finalas ir nieko nelaukęs pristatysiu abiejų komandų startinius sudėtis. Pradėkime nuo vilniečių, kurių gretose su kamuoliu ką tik buvo 10 numeris Jokūbas Švambaris, o pirmąjį metimą atliko 11 numeris Mantas Pigaga. Kiti krepšininkai 9 numeris Arnas Beručka. Taip pat aikštelėje matome ir 14 Neda Matulionį, bei dar vienas žaidėjas 4 numeris Petras Lisūnas. Tačiau pirmosios taškus pelno ne pirmąją ataką su kamuoliu pradėję vilniečiai, o Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro auklėtiniai ir jų gretose pasižymi Šarūnas Toločka, pataikydamas tolimą metimą. Ir jis pirmasis atidaro šios dienos rungtynių sąskaitą ir smeigia tritaškį metimą. Kiti krepšininkai aikštelėje, 11 numeris komandos kapitonas Rokas Grabliauskas. Ant parketo matome ir 5 numerį Tomą Auruškevičium. Taip pat žinoma kaip gyber 15 numerio Martino Echodo. 7 numerį Šarūno Toločka jau minėjau ir 13 numeris Mykolas Dieninis. Tokiais krepšininkais rungtynės pradeda Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro komanda. O prie baudų metimo linijos Jokūbas Švambaris. Jis pataiko. Tiksliau nepataiko ne vieno iš dviejų baudos metimų ir rezultatas išlieka toks pat, koks jis buvo po Šarūnos Toločkos metimo. 3-0 čia ir Martinas Echodas stengiasi įnešti savo pagalbos į komandos polimą, tačiau pirmasis jo metimas skrieja pro šalį. Kitoje aikštės pusėje jau vilniečiai rezga savo atsakymą. Arno Beručkos metimas iš toli taip pat yra netaiklus pirmoji minutė. Ir 15 sekundžių šiame finale daugiau chaotiškas, na, taip dažniausiai ir prasideda moksleivių krepšinio lygos finalai. Visgi čia žaidžia jauni krepšininkai, daugybė pastangų ir didžiulis noras įrodyti, kad jie būtent jie yra geriausi. Ir šiandieną paaiškėjo jau pirmieji šio finalo ketverto medalių savininkai. Taigi trečiąją vietą iškovojo Klaipėdos Vlado Apnačiaus krepšinio mokyklos UMAX auklėtiniai. Jie mačia dėl trečiosios vietos. Buvo atgabriausia, tikime taip, kovos 71-63 tik rungtynių pabaigoje. Galutinai įrodė savo pranašumą prieš Vilniaus krepšinio mokyklos pirmąją komandą. Čia Jokūbas Švambaris su kamuoliu, Vilniaus komandos lyderis, perdavimas į kitą atakos kraštą ir pagaliau išvestas laisvės metimui. Mantas Pigaga prameta, o Švambaris dar kartelį su komandos draugais atsikovoja kamuolį puolime ir rodo, jam reikia atlikti ragus. Petras Jasiūnas, du aukštaūgiai Vilniaus komandoje artėja prie Jasiūno ir vienas iš jų, Nedas Matulionis, dar kartelį netaikliai iš toli Echodas. Pagaliau atkovoja kamuolį kauniečiai po šios ilgai užsitęsusios Vilniaus komandos atakos. Saboniukai su kamuoliu. Grabliauskas, komandos kapitonas. Perduoda kamuolį kolegai Toločka nesiryžta metimų ir dabar Grubliauskas. Ar čia krepšio 2 jo taškai, rezultatas 5-0, o vilniečiai ir toliau niekaip neužpuola varžovų krepšį. Boručka, dviejų varžovų apsuptyje ir čia pažįsta vidurio linijos taisyklė piksta. Ant savo komandos draugo Petras Jasiūnas sakydamas, jog perdavimas turėjo būti atliktas šiek tiek anksčiau. Taigi galima prisiminti, kas įvyko vakar. Vakar įvyko šio finalo ketverto pusfinaliai. Ir, žinoma, abi komandos iškovojo pergalės jose. Ir Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro Celtikos auklėtiniai pirmajame pusfinalėje 97-88 įvykė Vlado Knašiaus krepšinio mokyklo UMAX, o Knašiaus krepšinio akademijos mokyklos tai yra neišgelbėjo ir Laurinas Beliauskas surinkęs 37 taškus.
o kauniečius į pergalę tempia Martynas Echodas. Neabejotinas šio sezono lyderis, surinkęs 24 įmetė Europos Grabliauskas. Kitame pusfinalyje vilniečiai įveikė kitą sostinės komandą, Vilniaus krepšinio mokyklos pirmąją ekipą, 88-60. Taigi, jeigu lygintume pusfinalio rezultatus, vilniečiai esantys finale lengviau pasivaikščiojo po pusfinalį, negu tą bandė padaryti Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centras. Čia Matulionis neranda niekaip atakos tęsinio vilniečiai. Čia pirmasis metimas ir jis yra taiklus. Rezultatas 5-2 sužaidus beveik 4 minutės. Šiame pirmajame ketvirtyje kol kas labai nerezultatyvus pirmasis kėlinys. Na, tai yra suprantama didžiulė atsakomybė prieš savo komandos draugus, prieš sirgalius, kurių čia Kaune yra nemažai, kalbant apie vienos ir apie kitos komandos fanus. Švambaris arčiau krepšio ir su pražanga tik yra stabdomas vilniečių komandos žaidėjas 14-asis numeris Nedas Matulionis. Jis stos prie baudų metimo linijos ir galės dar 2 taškais nukirsti savo komandos deficitą. Kol kas šiam krepšininkui geriausiai sekasi rinkti taškus sostinės komandos barikadų pusėje ir jis padeda savo komandai pamažėlę atsigauti po tos labai nesėkmingos mačo pradžios. Dabar ir trečiasis iš eilės Matulionio taškas. Rezultatas išvelnėja iki 5-3. Matulionis visgi vieną kartą pasigaili varžovų ir įmeta tik tai vieną baudos metimą iš dviejų. Matulionis šį sezoną renka po 11 taškų ir komandoje rezultatyvumu nusileidžia tik Jokūbui Švambariui ir Mantui Pigagai. Čia po krepšių jau kauniečiai rezga savo atsakymą, o Mykolas Deninis prisirezga ir nebesugeba išsinarplioti iš varžovų gynybos gniauštų, atlieka perdavimą tiesiai į užrybį. 5-3, pirmojo kėlinio pusė ir kol kas daugiau klausimų negu atsakymų per ją. Nei viena komanda neįrodo savo pranašumo, čia bando šiek tiek aukščiau pakeltą galvą. Pirmąjį kėlinį toliau vystyti kauniečiai, tačiau netgi 2 bandymai skrėjo pro šalį. Ir toliau tęsiasi atakų chaosas. Vilniečiai atakuoja iš toli ir pagaliau pataiko. Man tas pinga, atrodo, turi savo pirminį gestą po kiekvieno taiklaus metimo ir lyg ir pasaliutavo kažkam tribūnose, o gal ir varžovų komandos atsarginių žaidėjų sauleliui, įmesdamas tolimą metimą. Na, tokie epizodai, žinoma, priduoda šarmo kiekvienam finalui. Čia savo atsakymą smeigė ir kauniečiai. Tritaškį metimą pataiko Mykolas Deninis, vienas iš rezultatyviausių krepšininkų savo komandoje. Na, jis negali būti rezultatyviausias, kuomet ekipoje yra neabejotinas lyderis Martynas Echodas. Pagal daugelį žaidimo parametrų, Echodas yra ir Lietuvos jaunučių rinktinės narys, buvo jis juo pernai. Vasarą vykusime Europos jaunučių krepšinio čempionate. Ir Echodas dar be visoko atstovauja ir Kauno Žalgirio dublerių komandai, bei dalyvavo Eurolygos atrankos jaunimo turnyre, kuriame kartu su Žalgirio komanda iškovojo kelialapį į pagrindinį jaunių turnyrą, kuris vyks dar gegužės mėnesį Milane, Italijoje. Taigi Echodą dar šį pavasarį išvysime tarptautinėme krepšinėje. Čia vilniečiai perima kamuolį ir 2 labai lengvus taškus pelno Karolis Lukošiūnas. Čia iš karto signalizuoja sirena, kuris skelbia, jog ką tik buvo paimta minutės per traukėlę. Jūs dar turite progos pasimėgauti Kauno Žalgirio šokėjomis, kurios atlieka paskutinį savo reveransus čia Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centre. Ir jau netrukus grįžime į pirmojo kėlinio žaidimo laikę. Taigi sužaidus 5 minutės ir 35 sekundės, rezultatas yra lygus 8-8, nors pavadinkime taip, šeimininkai, puikiai žinantis šios salės kerteles, Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centro
Celtikos auklėtiniai pradžioje lyg ir bandė įrodyti savo pranašumą, spurtavo nuo pat rungtynių pradžios rezultatų 5-0, tačiau nepavyko. Visgi nepavyko įrodyti galutinių pranašumų prieš varžovus per pirmasias rungtynių akimirkas. Ir viskas baigėsi tuo, jog vilniečiai sugebėjo atsitiesti, sugebėjo pramušti varžovų gynybinės užkardas ir pradėjo rinkti taškus. Čia vos neperima kamuolio Boručka. Kaip ten bebūtų, kauniečių ataka ir toliau tęsiasi. Iš toli atakuoja Mykolas Deninis ir jo metimas yra taiklus. Dar vienas jo prisidėjimas prie komandos pastangų polime ir dar kartelį tas pats Deninis labai sėkmingai rungtyniauja ir sveičia dar vieną tolimą metimą. Jo sąskaitoje jau 6 taškai, 2 taiklus metimai. Ir čia vidurio polėjo pozicijoje žaidžiantis Ekodas. Atkovoja kamuolį, neduoda jokių vilčių varžovams. Ekodas, universalus žaidėjas. Ir gali rungtyniauti tiek atsitraukęs nuo krepšio, gali įmesti ir metimą iš tolėliau. Čia pataiko kitas kaunietis, Šarūnas Toločka. Dar 2 jo taškai, 5 Toločkos taškas. Ir vėl kiek nutolsta Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centro auklėtiniai. Jie turi jau 5 taškų pranašumą. Iš toli Beručka, jo metimas skrieja pro šalį, vilniečiai niekaip neprisišaudo mesdami tolimus metimus, o po to iš labai patogios padėties savo šansą neišnaudoja ir Mantas Pigaga aikštelėje, kurį laiką matome ir 8-ąjį kauniečių numerį Arnoldą Kulboką, kuris pasirodo po keitimo, o čia įsisiautėja Mykolas Deninis, 3-as jo tolimas metimas. Ir čia dar viena minutės per traukėlę, niekaip nesurikiuoja savo gynybos vilniečiai. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Pocis paprašė minutės pertraukėlės, jo komanda krenta į duobę, kurios rezultatas 0-8, būtent tokiu spurtu šauna į priekį Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centro Celtikos auklėtiniai, jie turi apčiuopimą persvarą ir dabar vilniečių komandoje Jokūbas Švambaris pradeda dar vieną savo ekipos išpuolį, vilniečiams reikia atsigauti ir kuo greičiau jie grįš į rungtynes, tuo geriau bus žinoma patiems jiems. Iš toli atakuoja vilniečiai ir pagaliau pataiko ir taiklaus metimo autorius yra Karolis Mikošiūnas. Jis po ilgos pertraukos vėl priverčia laisviau kvėpuoti savo komandą. Vilniečiai dabar nuo 8 taškų deficito viską pagerina iki 5. Taigi yra nuo kur atsispirti, o kauniečiai rezga savo atsakymą ir čia, kaip sakoma, lietuvių tautosakos žodžiais iš didelio rašto išėjo iš krašto. Šį kartą iš krašto išėjo vienas iš kauniečių komandos žaidėjų, užmynęs šoninę liniją ir buvo 11 numeris komandos kapitonas Rokas Grabliauskas. Švambaris arčiau krepšio, 2 taškai su pražanga. Ir štai jums aukščiausios klasės vilniečių komandos žaidėjas, kuris dar visai nesenai atstovavo ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandą, kuri besivaržė finalo ketverte jau jaunių A čempionate. Arba krepšininkų, kurie yra gimę 1996 metais ir vėliau.
Taigi Žvambaris puikiai žino savo vertę, puikiai žino, kad jis yra laukiamas ir metais vyresnių lygos čempionatų grupėse. Ir Žvambaris savo žaidimu ne tik metais vyresnių, bet žinoma ir bendraamžių čempionatuose įrodinėjo, jog yra savo komandos lyderis. Čia vilniečiai bando atlikti ypatingai aršų ir aktyvų presingą, tačiau šį kartą jį ganėtinai lengvai įveikia kūniečiai, kulkokas su kamuliu. Ramiai persivaro aikštelę, tačiau jau arčiau krepšio. Nėra tokios laisvės su kamuliu Dieninis. Ir su žingsniuoja. Na taip, Dieninis yra tas žaidėjas, kuris pridarė daugiausiai bedų visai vilniečių komandai. Per jau sužaistas kiek daugiau negu 8 minutės šiame pirmajame ketvirtyje, tačiau kaip ten bebūtų. Reikia ir kitų žaidėjų indėlio, o pastaruoju metu taip pat užtilo ir Dieninis. Čia Žvambaris atakuoja ir pataiko. Pataiko Jokūbas Žvambaris, kuris išveda savo komandą į priekį ir atrodo, jog Gintaras Pocius žino, kada reikia prašyti minutės pertraukėlės. Po jos kyla vilniečiai iš turmą ir sugeba netgi persverti rezultatą. Kulboka 2 taškai. Pusantros minutės iki pirmojo kėlinio pradžios. Rungtynės įgauna vis greitesnį ir aktyvesnį atspalvį. Čia dar vienas tolimas metimas šį kartą prameta Lukošiūnas ir su kamuliu ramia ataka Rezga. Grebliauskas komandos kapitonas kauniečių gretose. Žinoma, forsuoti įvykius galima, kai tau sekasi, tačiau pastaruoju metu sustojo polimo apsukos, kalbant apie kauniečių žaidimą. Reikia reksti ilgesnės pozicinės atakas, taip išvedant įmetimą vieną ar kitą žaidėją. Kulboka atlieka šuvį, jis skrėja pro šalį ir atkovoja kamuolį Matulionis. Sidaunikas atiruodamas Švambarį kamuoliais ir pažeista Čirbirio aikštės taisyklė. Gintaras Pocius vyksta ant savo komandos krepšininkų. Jis negali suprasti, kaip yra daromos tokios klaidos. Jau antroji vidurio aikštės linijos pažeidimo taisyklė, o taip klystant galima prarasti ir ne tik keletą taškų, bet visų rungtynių atžvilgių ir čempionų titulą. 18-17, kol kas apokaliptiniai scenarijai negalioja nei vienai, nei kitai komandai. Tiek kauniečiai, tiek vilniečiai turi visų šansų šiandieną triumfuoti finale. Lieka 40 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Atlieka metimą aukštą trajektoriją Tomas Auruškevičius. Jis skrėja pro šalį, taigi pakartoti Navaro metimų, bent jau šios atakos metu nepavyksta. Ir sostinės komandos atsakas, dar vienas derinys regais. Jasiūnas prašo dviejų užtvarėlių, sužaisti tik dabar pavyksta ir Nedas Matulionis išvedamas puikiai į metimą, tiesa pats sugadina šios atakos finišą ir nesugeba pataikyti iš gana patogios padėties. 10 sekundžių beveik tiek laiko lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos su kamuoliu. Rokas Grabliauskas ieško atakos tesinio pražanga, taigi tokia taktinė ir gudri pražanga. Siekiant sustabdyti įsibėgėjusi krepšininką, tik ketvirtoji komandinė, kalbant apie vilniečių pasirodymą šio kėlinio metu. Dar buvo laikinosios sostinės krepšininkai teisiklės yra pažeidę 3 kartus. 7 sekundės bei 30 iki kėlinio pabaigos. Vos neperima kamuolį vilniečiai. Kulboka arčiau krepšio, kaip paleidžia jį visi Vilniaus komandos gynėjai. Lieka 1 sekundė ir atrodo kamuolio net išmesti nebespėjo Dainius Moželis. Baigėsi pirmasis rungtynių kelnys, po kurio vieno taško persvarą turi Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centro auklėtiniai. Čia 2 minučių per trauklėmę. Moksleivių krepšinio lygos čempionate, kuris yra pavadintas jaunių čempionatas B, baigėsi pirmasis rungtynių kėlinys ir mes netrukus išvysime antrąjį. Tačiau prieš pakalbant apie įvykius pirmajame ketvirtyje, pristatysiu rungtynių arbitrus. Taigi rungtynėms teisėjauja Artūras Šukys, Gytis Vilius ir Saulius Paškevičius. Taigi galime pašnekėti, kas vyko per pirmąsias 10 minučių. Kauniečiai geriau pataikė ir jų gretose buvo vienas iš lyderių. Mykolas Dieninis pataikęs 3 tolimus metimus ir būtent taip sugebės patraukti savo komandos laivą į priekį. Čia greita sostinės komandos ataka, ji kol kas nesibaigė 20 metimų. Kol kas sakiau, nes laikų atskubėjęs Mantas Pigaga pataiko metimą ir taip išvedė savo komandą dar kartelį į priekį šios dienos rungtynių metu. 18-19, žvelgiant iš kauniečių perspektyvos. Taigi pataikė Mykolas Dieninis keletą labai svarbių tolimų metimų ir padėjo sutraukti savo komandai vienu metu ir 8 taškų pranašumą, kuomet 2 taikus iš eilės tik Dieninio tritaškiai skrėjo į vilniečių krepšį. Tačiau vilniečiai paprašė minutės pertraukėlės ir po jos spurtavo ir visiškai atsigavo.
visos šalies komandos žaidimas, visų pirma aktyvų ir gerai subalansuotą spaudimą. Abi kėdiniečiai privertė varžovus klysti ir taip keletą kamuolių perėmė. Sostinės krepšininkai visiškai išlygino rungtynių rezultatą ir vienu metu netgi buvo perėmę kontrolę, kurią dabar ir šiokia tokia turi. Matulionis vargais negalais atkovojo kamuolį ir šioje mikrodvikovoje tarp Tamulionio, Matulionio ir Šarūno Toločkos sveikinimai ir vienas pliusas keliauja į Vilniečio ekipos pusę. Čia iš po krepšinio įmeta Mantas Pigaga ir gali tik nagus graužtis po tokio nesėkmingo šūvio. Visgi situacija buvo daugiau negu ideali. Echodas. Echodas yra tas rezervas, kuris nėra visiškai ir diktarė nekiek neišnaudotas. Kauniečių gretose Echodas nėra prisidėjęs prie savo komandos apsukų ryškesnių žaidimų, yra atkovoję 7 apšokusius kamuolius, tačiau jo reikia pastangų ir polime. O čia, jeigu ne Echodas, atsiranda kitas faktorius. Šį kartą jis yra Arnoldas Januška, pelno 2 taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos šis žaidėjas. Na, galima suprasti, kas atsitiktų, jeigu Echodas pradėtų rinkti taškus, jeigu jis pradėtų varyti iš proto Vilniaus komandos krepšininkus ir galius bei trenerių štabą, tuomet Kauno komanda įgautų pranašumą. Kol kas ir be Echodo kauniečiai laikosi gana sėkmingai. Rezultatas 21-19. Taigi galime pakalbėti, kokie įvykiai dėjosi reguliariajame sezone. Vilniečiai užėmė pirmąją vietą ir po reguliaraus sezono turėjo 16 pergalių bei 2 pralaimėjimus. Tvirta pirmoji vieta, tuo tarpu kauniečiai buvo laipteliu žemiau, iškovoja vieną pergalę mažiau ir patyrė vieną pralaimėjimą daugiau, arba 15-3. Toks santykis, tačiau kalbant apie tarpusavio komandų rungtynes, čia dar vienas pliusas keliauja į Kauno komandos pusę. Abu kartus pralaimėję Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai padarė abu pralaimėjimus prieš tą pačią ekipą, prieš Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centrą. Ir pirmasis mačas Kaune pasibaigė rezultatu 81-74. Antrosios rungtynės Vilniuje baigėsi dar didesnė kauniečių pergalė 81-89. Čia Matulionis pataiko iš toli ir vėl išveda savo komandą į priekį 21-22. Kamuoliu buvo Auruškevičius, tačiau po to jau suklysta. Suklysta kauniečiai ir niekaip negali grįžti į tą sėkmingą žaidimą, kurį matėme pirmojo kėlinio. Vienos iš atkarpų metu. Čia dar ir nesėkmingą žaidimo epizodas, atrodo prasižengė Martynas Pacevičius, jam yra įrašoma pražanga. Kamuolį sostinės krepšininkai Švambaris. Rezultatyviausias vilniečių žaidėjas po pirmojo ketvirčio turėjo 6 taškus, taigi toje mikrodvikovoje tarp Echodo ir Švambario arba dviejų rezultatyviausių komandų krepšininkų. Kol kas bent jau pagal renkamus taškus Švambaris turi pranašumą, tačiau atrodo, jog šiandieną pirmaisiais smuikais griežė ne šie krepšininkai, o atsiranda kiti žaidėjai, kurie tampa X-faktoriais, nežinoma. Echodas ir Švambaris yra puikiai abiejų komandų strategų. Trenerių štabų žinomi krepšininkai, taigi prieš juos galima pagalvoti ir apie aktyvesnį gynybą, tačiau vos tik tą padarai, atsiranda kitas žaidėjas. Visgi tai yra finalas ir finale rungtyniauja ne po vieną krepšininką, finale rungtyniauja visą komandą. Ir tą įrodinėjo tiek kauniečiai, tiek vilniečiai, nuo to kaip smagiau mums visiems neutraliems krepšinio gerbėjams. Čia Švambaris praranda kamuolį ir kol kas finalas pačiam krepšininkui klostosi ne pagal patį geriausią scenarijų. Po 21 tašką renkantis žaidėjas turi 6 taškus, tačiau pastaruoju metu dažniau klysta, negu nuveikia kažką naudingo prie varžovų komandos krepšio. Tuo tarpu Martynas Echodas, kurio renkamų taškų vidurkis yra netgi įspūdingesnė negu Švambario, arba 25 taškai. Šiandieną taip pat užima Tilenio poziciją ir netgi šiuo metu jo nėra ant parketo, jis yra pakeistas ir vietojo aikštelėje yra pasirodęs Martynas Pacevičius. Čia kauniečių rezdama ataka. Pacevičius nežino, ką daryti su kamuoliu, jį pagaliau gauna kitas krepšininkas Toločka, o po to dar kartelį ties klaidos riba rungtyniauja kauniečiai. Visa laimė jiems, jog vilniečiai, priverčiantis klysti varžovus, nesugeba išnaudoti pranašumo ir sukurti kažką. Pūlime
ir taip apčiopiamiau padidinti savo pranašumą. Šiuo metu jis tik vienas taškas, tačiau vienas taškas yra pernelyg persvara, kad kalbėtume apie vieną iš komandų kaip rungtynių lyderę. To dar nėra, čia Pacevičius, pražanga prieš jį. Ir prasižengė 15-asis Vilniečių numeris Martynas Maskolaitis, jis taip pat pasirodo aikštelėje. Drąsiai rotuoja sudėtimi Gintaras Počius, Vilniečių komandos strategas, ieškodamas to optimalaus penketuko, kuris galėtų ir toliau suimti už kaklo kauniečius ir neleisti jiems net įkvėpti oro šios dienos rungtynėse. Aktyvi gynyba ir pagaliau jį pasiteisino, perima kamuolį. Dainius Oželis. Ovacijos iš Vilniečių sirgalių būtent šiam jaunajam žaidėjui. Na, kalbant apie sirgalius, yra nemažai sirgalių, kurie palaiko tiek Kauno komandą, tai žinoma yra visiškai natūralu, tačiau nemaža dalis fanų atvyko ir iš Vilniaus ir palaiko Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademiją. Čia Švambaris prašo varžovo pražangos, tačiau atrodo, jog Švambaris pamažėlė vis labiau įsilieja į polemiką su rungtynių arbitrais, nors reikia ne ginčių, ne jo verbalinių sugebėjimų. O renkamų taškų. Šalaševičius. Bando ieškoti atsidengusių žaidėjų. Vėl tas pats Šalaševičius su kamuoliu. Jo ataka arčiau krepšio taškų pelnyti nepavyksta, tačiau kamuolį vis dar išsaugo. Kauniečiai atlieka metimą iš toli. Auruškevičius ir dar viena. Dar viena nesėkminga Kauno komandos ataka. Ekipos treneris Andrius Bruzovas gražina į žaidimą. Ir Martyna Echoda sodina Tomą Auruškevičių ir dar vienas šansas Echodui. Galbūt pailsėjęs ir šiek tiek apmastęs savo žaidimą ant atsarginių žaidėjų suolelio. Jis sugebės grįžti į rungtynę su dideliu trenksmu. Na, o Echoda visi puikiai matė sporto.lt transliacijoje iš Panevėžio, kuomet vyko moksleivių krepšinio lygos žvaigždžių diena. Ir ten Echodas pretendavo laimėti MKL dėjimų konkurso pirmosios vietos titulo, tačiau to padaryti nepavyko. Ir Echodas liko antroje vietoje. Tačiau, kad šis vyrukas gali dėti iš viršaus, žino visi moksleivių krepšinių lygos gerbėjai, nors kartą stebėję Echodo atstovaujamos Arvido Sabonio krepšinio centro komandos rungtynės. Ir toliau Vilniečiai bando suregzti ataką. Prabėgo beveik pirmoji pusė antrojo kėlinio. Rezultatas kurį laiką sustojo ir net negalvoja pasijudinti. Čia kokį koridorių dabar atranda po varžovo krepšių. Arnas be ručka, matyt, pats nepatikėjo, kokį aukso grinuolį atrado. Ir paskui jau sudvėjojas net neįmeta iš po krepšio. Be ručka dar kartelį kovoja dėl kamulio. O po to vienas iš kauniečių kamulį liečia koją. Tai jums ir įtampa. Pirmasis rungtynių kėlinys buvo, žinoma, sėkmingesnis rezultato atžvilgių. Krepšininkai dažniau rinkdavo taškus, dabargi vyksta šioks toks sąstingis. Ir tai yra natūralu. Jaunajam krepšininkui iš Vilniaus ar Kauno žaisti finale, žinoma, yra didžiulis pasiekimas ir norisi laimėti, norisi užkariauti. Kauno Arvido Sabonio krepšinio centras su ovacijomis ir triumfo šokiais. Tačiau prieš tai reikia nuveikti didelius darbus rungtynėse. O pas viršų ima įtampą ir žaidybinis brokas. Kuri komanda pirmoji išteks iš šios pelkės, ta pretenduosi į pirmosios vietos medalius. Echoda su kamuliu. Tačiau prie jo iš karto net trys Vilniečių žaidėjai ir žiūrėkite. Trys prišokė Vilniečių žaidėjai, nesuspėjo sugrįžti į savo gynybinės erdvės ir tuo pasinaudoja. Rokas Grabliauskas pelnydamas du taškus ir vėl išvesdamas savo komandą į priekį. Rezultatu 23-22. Čia dar vienas sėkmingas epizodas gynyboje. Ir galima pagalvoti apie dar didesnį skirtumo didinimą. Grabliauskas. Echodas vėl. Trys Vilniečiai prie Echodo ir vėl ieško kauniečiai atsidengusių žaidėjų. Dieninis pasiūlo savo paslaugas. Dieninio dar vienas tolimas šūvis tikslo nepasiekė. Nors pirmajame ketvirtyje tų tolimų metimų Dieninis pataikė visus tris. Grabliauskas. Kauniečiai dar kartelį bando atakuoti iš toliau ir dar vienas metimas skrieja pro šalį. Toločka pataikęs pirmąjį tolimą šūvį, antrojo neįsveigė. Pacevičius, jo metimas. Pasirinka artimesnė distancija kauniečiai ir šį kartą neprašauna. Rezultatas 25-22. Lieka 3 minutės ir 25 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Mat
Čilionio akademijos atsakymas. Iš toli atakuoja Vilniečiai ir pataiko Martynas Moskolaitis. Rezultatas yra lygus. 25-25 vėl. Vėl vos nutolę kūniečiai turi jausti, kaip varžovai kvepuoja į nugaras. Nu, šiuo atveju galbūt jie kvepuoja netgi ir jausis, kadangi yra vienas šalia kito iki šio metimo. Buvo komandos ir pasižymi Rokas Grabliauskas, komandos kapitonas. Du jo taškai, 27-25, kuo toliau, kuo darosi įdomu ir čia Beručka. Jo metimas 27-28, toks rezultatas ir minutės per trukėlę yra skiriama čia Arvido Sabonio krepšinio centre. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Puikiai čia krepšinio atmosfera Arvido Sabonio krepšinio centre. Ir lieka 2 minutės bei 49 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Rezultatas, kuris dega švieslentėje, 27-28 arba vieno taško pranašumą. Šiuo metu turi kauniečiai. Jų gretose rezultatyviausiai rungtyniauja Mykolas Deninis, kurio sąskaitoje 9 taškai, tiesa, jie visi pelnyti per pirmąjį kėlinį. Martynas Echodas, komandos lyderis, nėra pelnęs nei vieno taško, tačiau jau yra atkovojęs 10 atšokusių kamuolių. Kitas geriausias krepšininkas Polime Rokas Grabliauskas, 6 taškai, čia Echodas po krepšių gauna kamuolį, padėkoja už perdavimą komandos draugams. Ir stoja prie baudų metimo linijos. 5 taškus Kauno komandoje yra surinkęs Šarūnas Toločka. 3 yra pridėjęs Arnoldas Januška. Kalbant apie Vilniaus komandos pasirodymą, 6 taškus yra įmetęs Nedas Matelionis ir Jokūbas Švambaris. 5 yra pridėjęs Karolis Lukošiūnas, o čia Echodas. Tik artėjant antrajam kėlinį į pabaigą, pirmą kartą pasižymė šios dienos rungtynėse. Taiklus jo baudos metimas 28. 28 buvo iki antrojo Echodo taiklaus šūvio, taigi dabar kauniečiai turi vieno taško pranašumą. 29-28. Vilniečiai rezga savo taką, Dainius Oželis greitas jas valomas ir du super staigus taškai. 29-30. Vėlgi keičiasi pirmaujantį komandą ir jeigu ir toliau. Jeigu ir antroje rungtynių dalyje išliks tokios tendencijos, mes išvysime labai, labai įdomų ir atkaklų mūšį čia. Moksleivių krepšinio lygos jaunių B čempionato didžiajame finale. Deninis. Na, šį kartą pats nusistebėjo savo tokių metimų, pasižiūrėjo į trenerį. Ką jis galvoja, o Andrius Brusokas po tokio metimo tikrai negalvoja apie Mykolo Deninio sėkmingo žaidimo pasirodymą ar apie ilgesnės šio krepšininko minutės. Jeigu ir toliau šis žaidėjas paleis tokį metimuką panašų, treneris Brusokas, manau, iš karto pasudins Deninį. Na, tačiau kai pirmos rungtynių dalies pabaigos lieka nebe tiek ir daug, čia Oželis dar kartą bando savo laimę iš toliau, metimas krėja pro šalį ir toliau išlieka tas pats vieno taško vilniečių pranašumas. Viena minutė ir 30 sekundžių iki antrojo kėlinio pabaigos. Čia puikiai po krepšių atrastas. Rokas Grabliauskas nepataiko iš po krepšio, o Želis dar kartelį. Šį kartą kamuolio nepagaili komandos draugui Arnui Beručkai. Ir pastarasis per pelno 2 taškus ir dar stos prie baudų metimo linijos. Mykolas Deninis, dar vienas sėkmingas epizodas, matėme prieš tai tolimo metimo, dabar ir gynyboje lysta šis krepšininkas, o Beručka gali išnaudoti varžovų klaidas gynyboje, mesdamas ir baudos metimą, tačiau šis skrieja pro šalį, tas atkovos kamuolį, o kamuolį atkovoja tas pats netaiklus baudos metimo autorius Beručka, taigi reabilituojasi po klaidos.
tai yra ponia taiklaus šūvio. Ir dabar jau su visa savo komanda gali surengti dar vieną ataką. 32-29 Vilniečiai kiek atitrūksta. Bet ir 3 taškų pranašumas finale jis gali reikšti labai daug. Matome, kaip atkakliai vyksta šis mačas. Daručka arčiau varžovų krepšio ir dar viena pražanga. Ir dar kartelį tas pats Arnas Daručka stoja prie baudų metimo linijos. Supliaukščiai rankutėmis su Jokūbu Švamboriu, dar pasišneka, kaip reikėtų rungtyniauti kitų atkakliai metų. O Švamboris, manau, ir padrasino savo komandos draugą Daručką. Pataiko pirmąjį būdos metimą šis žaidėjas ir didina savo komandos pranašumą iki 4. Vilniečiai bando atitrūkti sezoną. Arnas Daručka renka po 10 taškų, o baudų metimus atakuoja 74% taiklumu. 34-29. Vilniečiai turi jau 5 taškų pranašumą. Kauno komandos atsakymas. Dainius dar kartelį. Žaidžia nesėkmingai ir Švamboris skuba į greitą ataką. Vos neperima kamuolio Vilniečiai. Yra kauniečiai, o po to ir jau 11-asis sostinės komandos numeris Mantas Pigaga. 2 taškais didina ekipos pranašumą. Jis jau yra rekordinis. 7 taškai. Toliau ieškomas Echodas, tačiau jis nėra atrandamas. Deninis dar kartelį. O po to jau pražanga, stengiantis atsikovoti kamuolį. Jie yra baudžiamas Rokas Grabliauskas. Įkrito kauniečiai į didžiulę duobę. Ir iš tos duobės, matyti, nebepavyks išsikapanoti iki pat antrojo kėlinio finišo. Viską teks atidėti antrąjį mačo dalį ir tuomet jau didžiausios pertraukos metu apsitarti. Nustatyti naujas gairias mačui ir jau pradėti trečiąjį kėlinį šviežiomis mintimis ir galbūt kitokia krepšinio filosofija. Faktas yra vienas, jog antrojo kėlinio pusė yra labai nesėkminga Andriaus Brusoko komandai. Dar vienu tašku turi privesta žiūrėti, kaip yra padidintas deficitas. 37-29. 38 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Čia ir antrasis tiklus šūvis. Vilniečiai įsigudrina susikrauti jau ir 9 taškų pranašumą. Kauno komandos atsakymas. Atrodo, trūksta to laisvumo, kuris vyravo per pirmasis pirmojo kėlinio akimirkas. Ypatingai laisvai ir be jokių problemų rungtyniavo kauniečiai. O dabar, kaip puikiai užgintas Martynas Echodas, nebesiranda nauji lyderiai. Ir toliau, ši problema yra didžiausia. Echodas. Dar vienas jo nesėkmingas bandymas ir Švamboris su kamuoliu paskutinį. Vilniaus komandos ataka ir pamatęs rungtynių laikrodį iš karto sustoja Švamboris. Supranta, jog reikia deginti sekundės. 5 sekundės iki kėlinio finišo. Pat Švamboris užbaigs šią ataką. Ilgai iškabo ore ir pelno 2 taškus. Atrodo, pražangos nebuvo. Taip, 2 taškai yra įskaitomi. Tačiau baudos metimo mes nebeišvysime. Taigi baigėsi 2 kelniai ir po jų rezultatas čia Kaune 40-29 jaunių B čempionato finale pirmauja Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniai. Čia skelbima ilgoji pertrauka, niekur nedinkite. Taigi ir grįžtame po trumpos pertraukėlės, 2 kelniai jau prabėgo ir po jų rezultatas čia Kaune 40-29, 11 taškų pranašumą turi Vilniečiai, kurie ypatingai gerai sužaidė antrojo kėlinio pabaigą ir sugebėjo sportuoti rezultatų 12-0, bei turėti rekordinį pranašumą, kurį jūs ir matote savo ekranuose. Taigi 11 taškų skiria komandos, tačiau žinoma, tai dar nėra pabaiga, tai yra tik mažas žingsnelis, maža pretenzija į pirmąją vietą. Tačiau tas pretenzijas ir žingsnelių plotį platina Švamboris, pataikydamas pirmąjį antrosios rungtynių dalies metimą ir pelnydamas jau 10-ąjį savo tašką. Kalbant apie tos krepšininkus, kurie pelno taškus ar ne pelno jų, dabar ir Martynas Echodas pasižymi efektingų epizodų ir 42-31. Echodas per pirmosius 2 kėlinius, žmogus renkantis po 25 taškus Kauno komandoje, savo sąskaitoje turėjo tik 2 taškus, dabar tiek pat jų jis pelno per pirmąją trečiojo kėlinio minutę. Reikia, kad šis žmogus įsižaistų, tuomet Kauno komandos popieriai kaip reikiant pagerės. Echodas vienintelį dalyką, ką daro gerai, tai kovojo dėl atšokusių kamuolių ir jau yra sugriebęs 11 jų, tačiau taškų labiau reikia.
iš Echodo, kadangi visa Kauno komanda užstrigo puolime ir per du kėlinius sugebėjo pelnyti viso labo 29 taškus. Na, prisiminkime pirmojo kėlinio pradžioje toks gaivus uraganinis Kauno komandos puolimas iš karto davė saldžių vaisių, iš karto susikrauta apčiopiama persvara ir rezultatas vienu metu buvo 16-8. Po to sekė taškų badas ir vilniečių atakų serija ir perėmė iniciatyvą, tiksliau išlyginę rezultatą vilniečiai sugebėjo pademonstruoti, jog šiandieną jie gali išlipti iš bet kokių duobių ar duobelių. Čia kauniečių ataka ir perdavimas sunkiai suprantamas, skiešioje rankomis Šarūnas Taločka, tačiau pats Šarūnas turėtų pripažinti, jog perdavimas tikrai buvo ne iš gudriųjų, o neužpulsi tu, užpuls save ir Petras Jasūnas patvirtina šį seną džunglių posakį ir didina savo komandos pranašumą. Jau iki 13 taškų sužaista pusantros minutės trečiajame kėlinyje. Grabliauskas atlieka metimą iš toli ir pataiko, kaip reikėjo šio tolimo šūvio, kaip gaivaus oro gurkšnio nekvėpavus ilgai po vandeniu. Dabargi šis tritaškis metimas mažina vilniečių pranašumą iki 10 taškų pyksta. Sostinės komandos strategas Gintaras Pocius iš savo komandos veiksmus gynyboje. Kauno komanda treniruoja Andrius Musotas. Rungtynių arbitrai Artūras Žugys, Gytis Vilius ir Saulius Paškevičius. Su kamuoliu Jasiūnas. Perdamas komandos draugui, metimas iš toli ir pataiko tolimo metimą Mantas Pigaga. Dešimtasis jo taškas susilygina rezultatyvumu su Jokūbu Švambariu. Šis teiklė rankį žaidėjas ir būtent tokiais metimais vilniečiai šiandieną nekartą varė į neviltį varžovus, o sirgalius į neviltį varo tokie netaikūs kauniečių metimai. Pražanga įrašoma vilniečių komandos ketvirtajam numeriui Petrui Jasiūnui. Taigi kauniečiai išsaugo kamuolį ir išsaugo galimybę dar keliais taškais sumažinti turimą deficitą. Jis siekia 13 taškų, jis yra per didelis finalui. Ir jeigu dabar pasibaigtų rungtynės, žinoma, pirmąją vietą ir aukso medalis pasidabintų Vilniaus komanda, kuri praėjusiais metais rungtyniaudama jaunučių A čempionate užėmė trečiąją vietą. Tarp kauniečiai jau krito po ketvirtfinalio etapo. Nuo pernai čempionais tapo šiemet treti likę Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos auklėtiniai. Priminsiu, jog klaipėdiečiai šiandieną mažajame finale 71-63 palaužė Vilniaus krepšinio mokyklos pirmosios ekipos pasipriešinimą. Čia kitimas Švambaris sėdasi ant atsarginių žaidėjų saulelio ir dabar Gintaras Pocius išėmės iš savo žaidimų schemų lyderį. Į žaidimą įleidžia Dainių Oželį, įleidžia ir Arna Baručka, kurio rezultatyvi atkarpa antrojo kėlinio metu padėjo skaldi komandai apčiuopimo pranašumą ir tos atkarpos metu Baručka ir susirinko liūto dalį taškų. Dabar jis turi jų surinkę 7. Čia Echodas siaučia savoje stichijoje 2 jo taškai ir iš karto visiškai kitoks Echodo žaidimas po didžiosios pertraukos atrodė padaro išvadas Echodas ir čia dar viena kauniečio tokia ejejej, kaip kamuolys sprūsta iš rankų. Dabar laikinosios sostinės krepšininkų Šarūnui Taločkai reikėjo tiesiog ramiai užbaigti ataką paprastų metimų iš pokrepšių, tačiau viskas pasibaigė į patį prasčiausią variantą, koks tik galėjo būti. Taručka. Jasiūnas su kamuoliu, Taručka atakuoja iš toli, jo metimas ir jis yra taiklus. 50-36. Vilniečiai dar vienu rimtu pareiškimu artėja prie čempionų titulo. Manęs nori nurašyti kauniečių, visgi laiko dar labai daug. Jų atsakymas Grabliauskas. Echodas vėl prašo kamuolio. Žinoma, jis yra fiziškai pajėgesnis už visus savo oponentus, tačiau kuomet prišoka keli vilniečiai, sunku būna net ir Echodui. Niekaip toliau nepasisekė perlošti rungtynių eigos Andrius Brusoko treniruojamam Kauno klubui. Čia ir perimtas vilniečių kamuolys. Baručka skubai greitą ataką kartu su komandos draugu Pirga ir 2 lengvi taškai iš karto. Minutės pertraukėlės prašo kauniečiai.
Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kauno komandos reikalai po dviejų kilnių nepagerėjo, anaip tol. Per sužaistas 3 minutės ir 45 sekundės laikinosios sostinės komanda įlenda į dar gilesnę duobę. Ir dabar jį gali būti apibūdinta minus 16 taškų Echodas. Po varžovų krepšių iš karto sulaukia draugijos, tačiau ta draugija ne į žygį nori leistis, o iš karto prasižengė prieš vieną iš Kauno komandos lyderių, kuris šiandieną dar nesušaudė savo visų kulkų polime ir turi surinkęs viso labo 6 taškus. Perimtas kamuolys, Nedas Matulionis, perimto kamuolio autorius ir iš karto pražanga prieš Matulionį, prasižengė Derninis. O Derninis iššovęs 3 tolimus metimus pirmajame ketvirtyje ir taip iš proto varęs gerąją prasme visą savo palaikymo komandą. Tyli ir daugiau apart tų 3 metimų nieko iš Derninio barikadų pusės daugiau ir neišvydome. Žonbarės su kamuoliu 6,90 cm ūgio. Lengvasis kraštas neretai ir vadovauja savo komandos atakoms. Dabargi atlieka pats metimą ir pelno 2 taškus įrodo, jog jis yra vienas iš savo komandos lyderių, įrodo, jog jis yra vienas iš savo kartos geriausių krepšininkų. 54-36. Pirmoji trečiojo kelnio pusė baigė ištiksėti. Grabliauskas ieško atako sprendinių. Kulboka pasiūlo savo paslaugas, atakuoja iš toli, nepataiko. Echodas bando atkovoti kamuolį. Ir kamuolį atkovoja sostinės krepšininkai ir lygų. Žvėris jį laiko rankoje ir net neleidžia pagalvoti kauniečiams apie perimtą kamuolį. Jasiūnas arčiau krepšio. Kažkai žinoma nebus įskaityti, prieš tai buvo pražanga ir Sabonio krepšinio centro komanda prasižengė antrąjį kartą. Šio kelnio metu Vilniečiai taisyklės pažydė 3 kartus. Jasiūnas. Pražiai aukštesnis varžovas, Rokas Grabliauskas. Pats Jasiūnas netakoja ir sukurta atakos galimybė Dainiui Oželiui, o po to jau Arnas Beručka. 2 taškai prieš Martyną Echodą ir čia jau nereikia jokių kitokių komentarų ar jokių kitokių pastabų. Daug ką pasakantis epizodas, Arnas Beručka šiandieno rungtyniauja labai pakiliai, labai užtikrintai ir kas svarbiausia, nebijo imtis iniciatyvos. Šiandieną ne Jokūbas Švambaris viską lemia, šiandieną viską lemia visi vilniečių žaidėjai, kurie pasirodo ant parketo ir kurie įneša indėlį į savo komandos puolimą. Šiandieną nekalbame apie vieno krepšininko komandą. Šiandieną Vilniaus ekipo demonstruoja gražų ir subalansuotą krepšinį. 57-36 ir toliau tęsiasi krakas visai Kauno komandai. Visa čia 2 taškais malšina savo komandos agoniją. Šeimininkų žaidėjai čia arčiau krepšio. Ir 2 taškai. 2 taškai, kuriuos pelno Jokūbas Švambaris. Reikia keičiasi viskas pastarųjų atakų metu. Dabar ir Švambaris prisideda dar 2 taškeliais. 14-asis jo taškais. Jis vis dar išlieka rezultatyviausių savo komandų krepšininkų. Dieninis. Reidės arčiau krepšio ir pražanga. 4 minutės bei 32 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Vilniečiai taisyklės jau pažydė 4 kartus. Kauniečiai pražangomis prieš varžovus stabdė 3 sykius. Grabliauskas bando atsidengti Echodas, gauna kamuolį, tačiau jo kryptį jau matė. Arnas Beručka, perimdamas kamuolį, jis suteikia dar vieną galimybę savo komandai. Beručka. Čia po krepšių atsidūrė vienas iš Vilniečių, tačiau Oželis neforsuoja įvykių ir žaidžia gudriai. Taip ir reikia reksti ilgesnės atakas. Jeigu žaisi greičiau, tokiame žaidime gali nusišypsoti sėkmė ir kauniečiams, ir tuomet jau turima persvara gali greitai ištirpti. Tačiau atrodo, jog susigrautas 21 taško pranašumas yra labai, labai rimtas pareiškimas į pirmąją vietą. O lieka 14 minučių šios dienos rungtynėse ir 4 minutės. Lygiai 4 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Prie baudų metimo linijos Arnoldas Kulboka. Jis taip pat gauna teisę pasižymėti, mesdamas baudų metimus. Šį sezoną Kulboka renka kiek daugiau negu po 3 taškus, tačiau dabar prameta
Svarbu baudos metimą, svarbu. Tuo atžvilgiu, kad kauniečiams reikia kažkaip vėl prisiversti rinkti taškus. Pataiko vieną iš dviejų, taigi vis šis tas 39. 59, na nesinorėtų jog į vienus vartus. Sulestų varžovus vilniečiai, visgi visiems tokiems neutraliems krepšinio gerbėjams kaip ir aš, norisi, manau, atkaklesnės kovos. Tačiau atrodo tendencijos ir finalo antrosios dalies matos. Diktuoja, jog šiandieną vilniečiai gali anksčiau laiko tapti čempionai. Švambaris atakuoja iš toli, jeigu dar būtų ir tokį metimą pataikęs, būtų galutinai palaužęs varžovus. O iš Ekvado rankų išplečia kamuolį sostinės krepšininkai. Švambaris dar kartelį ir dar kartelį tiksliai. 61-39. Vilniečiai ir toliau lyg ant sparnų rungtyniauja trečiajame rungtynių kelnyje ir toliau sėkmingai puola varžovų krepšį ir jau yra įmetę 21 tašką per nepilną 7 minutes. Tuo tarpu kauniečiai atsakė 10 taškų. Čia dar viena pražanga, Nedas Matulionis. Yra baudžiamas pražanga, atrodo jam yra ir šita nuobauda, taip ir yra antroji asmeninė, tačiau Matulionis nenori sutikti. O Martynas Echodas stoja prie baudų metimo linijos ir jis gali surinkti savo 8 tašką. Tačiau ne taškais matuojamas Echodo pasirodymas. Reikia visos komandos indėlį peržiūrėti ir kol kas jis yra viso labo 39 taškai. Varžovai įmetė 61 tašką arba 21 daugiaus. O Echodas prameta pirmąjį šūvį nuo baudų metimo linijos. Atrodo pamažėlė ir psichologiškai palaužta kauniečiai. 2 netaiklus baudų metimai, o su kamuoliu Beručka ir Nedas Matulionis. Dar kartelį niekur neskubojo sostinės ekipa. Rodo, jog reikia ilgesnės pozicinės atakos. Švambaris. Puikiai vienas prieš vieną žaidžiantis krepšininkas dabar prie savęs sutraukia keletą varžovų. Ir vienas atsidūręs Matulionis prameta iš toliau. Echodas prašo kamuolio, Matulionis nesugraibo šio. Perdavimas skirto Echodui ir Echodas pelno 2 taškus. 8 Echodo taškas per 3 kėlinį. Tačiau vėl matome kitokias tendencijas. Jeigu prieš tai Echodas taškų nerinko, o rinko kiti, dabar renka Echodas, o to nedaro kiti Kauno krepšininkai. Dieninis arčiau krepšio 2 taškai su pražanga. Galbūt tai taps prisikėlimo signalų visai Kauno komandai. Užsivedė, žinoma, Dieninis. Emocingas žaidėjas dabar gali surinkti 3 taškus vienos atakos metu, tačiau prieš tai bus minutės pertraukėlė. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Kauniečiai bando sugrįžti į rungtynes ir vienas iš tų sugrįžimo herojų yra prieš jūsų akis. Tai yra prie baudų metimo linijos stojantis Mykolas Dieninis. Jis praėjusios atakos metu pelnė 2 taškus su pražanga ir gali sumažinti savo komandos deficitą nuo 22 iki 17 taškų. Ta pavyksta padaryti Dieninį. Taigi rezultatas 44-61. Tokie skaičiukai dega šviesnėje. Ir lieka viso labo 2 minutės ir 25 sekundės. Iki trečio kėlio pabaigos, tačiau kaip ten bebūtų, kauniečiai prisidarė daug bedų per šį ketvirtį ir vietoj to, kad mažintų po 2 kelnių turėtą deficitą, kuris siekė 11 taškų, dabargi reikalai pakrypo ne į tą pusę. Lyg būtum ne tą ingredientą įdėjęs į tešlą ir dabar stebėtum, kaip jį nevaldomai kyla į viršų. Tai buvo panašiai su vilniečiu
susikrautų pranašumų, tačiau atrodo sugebėta bent jau neutralizuoti tą tolesnį pranašumo didinimą. Ir dabar kauniečiai gali pagalvoti apie sugrįžimą. Grabliauskas, Rečiai Švambaris. Kasgi ataka. Grabliauskas atakuoja štali, metimas netaiklus, kasgi su kamuliu ir toliau. Kauniečiai padeda atkovoti kamuliu Ervinas Stogaitis komandos draugams. Grabliauskas, Efodas stato užtvarėlę, Efodas bando leistis arčiau baudos aikštelės. Deninis atakuoja iš toli, jo metimas, jis nėra taiklus, kasgi su kamuliu. Stogaitis nepataiko iš pirmojo karto, Efodas atkovoja kamuliu ir po to jau tik nuo vilniečių rankos įskridė žaidimo įrankis, sustabdo šią chaotišką ataką. Prasideda prieš paskutinę, trečiojo kėlinio minutę. Taigi rungtynės pamažu įgauna vis emocingesnį ir vis labiau intriguojantį atspalvį. Keitimas, aikštelėje netrukus pasirodys Gabrysa Dauninkas. Jis keičia Jokūbą Švambarį. Vėl kelios minutės poilsio Švambariui, net nebejoju. Jok jis, jeigu nebepasirodė šiame ketvirtame kelinėje, turėtų žaisti nuo pat pradžių. Žinoma, priklausoma daug kaip ir komandos sužaisti kėlinio pabaigą, jeigu ir toliau pavyks krautis pranašumą, galbūt Švambaris pasirodys vėliau. Dabar ir Grabliauskas, jo komandos ataka Echodas, atkovoja kamuolį, norėjau taip sakyti, tačiau mano žodžiai užbėgo įvykiams už akių ir kamuolį atkovoja vilniečiai, Karučka. Dainius Adelis. Rezga ataka vilniečiai, niekur neskuba. Daunikas sužingsniuoja, piksta ant savęs ir rodo. Nedas Matulionis, jog reikėtų žaisti ramiau komandos draugui, gauna padrasinimo žodžių. Nesvarbiausia, jog jau tiek vienos, tiek kitos komandos žaidėjai nepuola į polemikas tarpusavį ir kol kas aiškinasi santykis be didesnių ginčių. O to tikrai nereikėtų finale. Prarastas kamuolys ir Echodas. Rodo, kur reikėjo eiti komandos draugui, na šį kartą pats Echodas atlieka prastą perdavimą ir čia nėra reikalo pykti ant kitų, reikia žiūrėti į save. Viena minutė iki trečio kėlinio pabaigos, kėlinio, kuris yra nesėkmingas kauniečiams, jie turi 17 taškų deficitą, Garučka, ar tu krepčio, vos neperima kamulio kauniečiai, vos nesiskaito, ir kasgi su žaidimo įrankiu, Mykolas Deninis, skuba į greitą ataką prieš du vilniečius. Taškų pelnyti nepavyksta, Echodas atkovoja kamuolį ir pelno 2 sunkius taškus. 46-61, taigi kauniečiai gali guosis tuo, kad bent jau nepaleidžia. Maksimaliai didžiulė persvara varžovų į priekį. O vilniečiai turi įsigražinti ramybę bei tą kūrybiškumą į savo žaidimą, kurį matėme trečiojo kėlinio pradžioje. 6 sekundės iki atakos pabaigos, iš toli atakuoja sostinės krepšininkas, Barušką, jis prameta ir paskui pats užbaigė šį išpolį įmesdamas 2 taškus, 63-46 po ilgos pertraukos į taškų rinkimo. Tendencija sugrįžta ir vilniečiai, čia kauniečio atsakymas reikia atakuoti ir 2 taškio metimo nėra. Jį bandė atlikti Tomas Auruškevičius, taigi baigėsi 3 kilniai, po kurių rezultatas 63-46, netrukus ketvirtasis rungtynių ketvirtis. Grįžtame į Moksleivių krepšinio lygos jaunių B čempionato superfinalą ir čia lieka ketvirtasis rungtynių kilnys, po kurio paaiškės, ar Vilniaus komanda išsaugo savo pranašumą ir svarbiausia, ar iškovos B čempionato čempionų titulą. Čia klaida ir iš karto kilnys pradedamas su blogu tonu ir gali visiškai priešinga tendencija pademonstruoti kauniečiai, jeigu sugebės užpulti varžovų krepšį ir taip sėkmingai pradėti ketvirtį ir kas svarbiausia, nuo pat pirmųjų akimirkų mažinti turimą deficitą. Jis yra 17 taškų ir Kauno komanda, jeigu nori šiandieną triumfuoti, turi padaryti nemažą žygdarbį ir prie jo artėja Mykolas Deninis, pataiko tolimą metimą ir po ilgos pertraukos pasižymi šis krepšininkas, kuris pirmąjį rungtynių kėlinį pradėjo trim taikliais šūviais iš toli. Ir tolimi metimai atrodė, jog gali būti labai rimtų kauniečių ginklų. Per pirmąjį kėlinį minėjau, ne vienas šūvis pasiekė tikslą, jeigu tiksliai suskaičiuoju 4, tačiau per likusius 2 kėlinius kauniečiai sugebėjo įmesti vos. Vieną kartą iš toli sustojęs komandos puolimas davė labai prastą atoveiksmį ir sugebėjo pasinaudoti
stagnacijoje varžovų žaidime Vilniečiai susikrovė pranašumą. Dabar dar viena nesėkminga ataka ketvirtajame kėlinyje ir šį kartą nesugeba per 24 sekundes atlikti metimo į krepšį. Gintaro Pociaus auklėtiniai. Rabūniečiai gausiai palaikomi sirgalių bando dar kartelį užpulti varžovų krepšį. Martynas Ekonas. Rezultatyviausias Kauno komandos krepšininkas per du kėlinius įmetęs viso labo du taškus naudų metimais. Trečiajame kėlinyje surinko jau 10 taškų ir iš viso turi 12, bei atkovojo 14 kamuolių. Tačiau svarbiausia, jog vieno Echodo pastangų neužtenka. Šlomberis bando pats užbaigti šią ataką, gauna bloką Nedas Matulionis taip pat nesėkmingai. Rezultatas ir toliau nesikeičia, žinoma, tai kol kas palanku kauniečiams. O Švambaris atrodo pasitempė. Štukalinė kūno dalį. Jeigu Gintaras Pocius prarastų Švambarį, tai taptų nemenkų galvos skausmų, tačiau atrodo, kad Švambaris bando išsivaikščyti tą skausmelį. Visgi trauma netokia, kad užbaigtų krepšininko pasirodymą anksčiau laiko šios dienos rungtynėse. Grabliauskas. Varėlė jam bando statyti Arnoldas Jonička. Iš toliu atakuoja Grabliauskas pats, metimas skrieja pro šalį. Ne, visgi metimo autoris buvo tas pats Januška ir po to Januška prasižengia. Viena minutė ir 40 sekundžių sužaista ketvirtajame rungtynių kelinėje. Kelinėje, kurio rezultatas kol kas 3-0. Ir tokiamis apsukomis nepavyks sumažinti deficito visiškai. Vilniečiai pamažu pajaus, jog laikas tampa jų sąjungininkų. Švambaris atakuoja iš toli, jo metimas. Jis krieja pro šalį, kamuolys dar paerzina visus varžovus. Ir čia Arnus Baručka, du jo taškai užsivedęs krepšininkas, kuris jaučia aukso skonį burnoje. Matyt, jaučia ir daugelis kitų vilniečių krepšininkų, kad gali iškovoti tą pirmąją vietą. Svarbiausia, laiku nesumažinti pastangų dėdamų rungtynėse. Echodas nusivylęs šiuo epizodu, galėjo pelnyti du taškus su pražanga. Vietoj to teks pasitenkinti dviem baudų metimais. 65-49. Ketvirtoje pražanga yra baudžiamas ir Mantas Pigaga. O Echodas stoja prie baudų metimo linijos. Priliktasis jo taškas. 65-50. Na taip, kauniečiams dar ne viskas prarasta, tačiau reikia pagalvoti apie sėkmingą žaidimą polime ir apie pataikymą. Dieninis atkovoja kamuolį, kokios pastangos dabar jis. Stos prie baudų metimo linijos ir dabar jis galės dar dviem taškais nukirsti varžovų pranašumą. Šioks toks kokybinis žaidimo šuolis visgi yra padarytas, kalbant apie Kauno krepšininkų pasirodymą. Nuo minus 22 iki minus 14, žvengiu kol kas. Vieninis padaiko obu baudos metimus. 65-52. 13 taškų skiria ekipas dabar jau vilniečiams. Nemenkas rebusas, kaip atgyvinti savo polimą ir kaip svarbiausia sugrįžti į sistemingą gynybą. Vos neperima kamulio Echodas kartu su komandos draugu, tačiau vėlgi, ta žodelis vos yra labai sąlyginis ir, sakydamas vos, rungtynių tikrai nelaimėsiu. Na, čia reikia pavalyti aikštelę ir Arnoldas Januška atlieka salės valytojo funkciją. O Martynas Echodas dar spėjo pasišnekėti su Martynu Pacevičiumi. Ką reikėtų daryti gynyboje šios vilniečių atakos metu. 16 sekundžių iki išpolio pabaigos. Švambaris su kamuoliu. Ta nedidelė traumelė visiškai neišmuša iš vėžio krepšininkų. O čia iš toliu savo laimę pabando ir Martynas Moskolaitis su kamuoliu. Kauno Arvido Sabonio krepšinio centras. 7 minutės beveik tiek laiko lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Echodas bando žaisti du prieš du kartu su Grabliausku. Echodas pagaliau atsiduria po krepšiu ir čia jau iš karto pripažįsta savo pražangą Arnas Baručka ir atrodo, jog Echodas gana smarkiai gauna į veidą. Tačiau visgi atrodo, jog ši pražanga ir šis epizodas neišmuša iš
visiškos pusiausvyros. Echodas stoja prie baudų metimo linijos, stoja mesti dviejų svarbių baudos metimų. Pirmąjį prameta. Dabar kiekvienas toks epizodas yra labai džiugus Vilniaus komandai ir jos ir galiams. Echodas savo sąskaitoje turi 13.15 kovotų kamuolių. Echodas dar kartelį bando reabilituotis ir prameta du kartus iš eilės. Jeigu vertintume paskutinę Echodo baudų metimo seriją, iš keturių metimų tik vienas buvo taiklus. Taigi Beručkos pražanga visgi buvo tikslinga ir savalaikė. Švambaris akrobatiškai pašokinėja, tačiau galės kartu su komandos draugais pratesti šią ataką. O pagal komandinės pražangas vilniečiai jų turi 3, o kauniečiai turi 2. 65-52 Švambaris. Žemės buvo su kamuoliu, dėl jis su žaidimo įrankiu ieško atakos tęsinio. Pastaruoju metu stringa tik viena vilniečių ataka ir viso labo 2 taškai pelnyti per 3 minutės iki šio epizodo. Labai skaudus 3-taškis dūris į kauniečių komandos korpusą ir pataiko Martynas Maskolaitis. Jo 3-taškis metimas 68-52. Kauniečiai, jų atsakymas. Vienuška neranda atakos tęsinio pats. Reikia galvoti apie metimą, 6 sekundės iki išpuolio pabaigos. Ročka, arčiau krepšio, labai sunkus bandymas pelnyti taškus. Po to jau chaosas, Echodas toliai atsitraukęs nuo krepšio, taigi sumažėja. Pranašumas kovoje dėl atšokusių kamuolių puolime ir iš karto vilniečiai tuo pasinaudoja. 6 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Beručka bando išprovokuoti varžovo pražangą gynyboje, tačiau provokacijoms nepasiduoda kauniečiai. Švambaris atakuoja iš toli. Jo metimas yra taiklus. Džiaugiasi Švambaris. Taip pat atrodo, kaip ir keli vilniečiai turintis savo džiaugsmo gestą po pataikytų metimų. 71-52 buvo. Priartėja iki 13 taškų prie varžovų. Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro auklėtiniai, dabar bėdos prasideda iš naujo, 19 taškų deficitas ir dar prarasta galimybė užpulti varžovų krepšį. Ir minutės per traukėlį. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Kai jau atrodė, jo gražus laikai bei gražus debesėlį grįžta į Kauno Arvido Sabonio krepšinio centro komandos pusę, viskas keičiasi ir vilniečiai dar kartelį sportuodami. Šį kartą rezultatų 6-0 susigražina ramesnius laikus į savo barikadų pusę ir dabar beliko užbaigti likusio kėlinio laiką ramesnė nata, o liko žaisti nebe tiek jau ir daug, 5 minutės bei 30 sekundžių. Matulionis pagazina jokmes ir toliau rezga ataką vilniečiai, kol galų gale įmeta du taškus Dainius Oželis. Taip ir reikia rungtyniauti, norint laimėti, reikia deginti laiką ir jeigu yra įmanoma, įmesti atakos pabaigoje. Taip, žinoma, senkinamas laiko faktorius ir dar didinamas pranašumas. O gynyboje šiandieną vilniečiai dirba pagirtinai 52. Pelnyti taškai kauniečių lyderis Echodas yra surinkęs 13, tačiau anaip tol. Jo žaidimas negali būti įvertintas aukščiausiais pažymiais. Echodas yra sužaidęs įspūdingų mačų. Šiandien tikrai ne Echodo diena. Ir vakar, prisiminkime vakar dienos pusnalį, kuomet Echodas įmetė 34 taškus į klaipėdiečių. Komandos krepšį šiandieną beveik 3 kart mažiau.
dieninis. 20 sekundžių iki atakos pabaigos, taigi dar galima paplanuoti, ką čia daryti, tačiau laikas senka. Iš toli atakuoja ir pataiko. Tomas Auruškevičius, vietiniai fanai vis dar nepraranda vilties. Beručka bando persvaryti aikštės pusę, Švambaris. Ta sėkmingai daro. Priminsiu, jog Jokūbo Švambaris rungtyniavo 1996 metais gimusių vaikinų A čempionate. Ir ten sugebėjo triumfuoti su savo komanda. Čia pražanga ir ketvirtai kartą prasižengė vilniečių komandos 15-asis numeris. Martynas Moskulaitis, jau 3 vilniečių žaidėjai yra atsidūrę ties pavojinga riba, tai yra Moskulaitis, Pigaga ir Petras Jasiūnas. Kauno komandoje tik 2 krepšininkai turi po 3 pražangas, tai yra Grabliauskas ir Dieninis atakuoja iš toli minėtasis Grabliauskas. Žuvis krieja pro šalį, o Echodas ginčiasi. Ginčiasi su savo komandos draugu Martynu Pacevičiumi. Ir kuomet artėjama prie ginčių, tuomet nieko gero nelaukia. Echodas stoja prie baudų metimo linijos. Vilniečiai taisyklės jau pažydė daugiau negu leistina skaičių kartų. O penktąją pražangą yra baudžiamas Martynas Moskulaitis. Jo pasirodymas finale jau yra baigtas, taigi belieka tikėtis šiam krepšininkui, jog jo komanda sėkmingai susitvarkys su reikalais aikštelėje ir be jo pagalbos, o Echodas prameta dar vieną baudos metimą ir nuo to tik lengvina gyvenimą vilniečiams. Ketvirtasis netaiklus baudų metimas per pastarąsias keletą serijų. Ir galų gale pataiko. Žinoma, už tokius netaiklius metimus Echodas gali pykti tik pas ant savęs. 14-asis taškas, tačiau iki vilniečių priartėta visų labo vos vienu taškeliu. 73-56. 17 taškų skiria komandas. Beručka. Žalis Švambaris ir išvestas į metimą. Pigaga šį kartą prameta, Echodas atkovoja savo eilinį kamuolį. Dieninis. Grabliauskas skirtas kamuolys, Grabliauskas sekundę padvejoja ir tos sekundės užtenka, jog vilniečiai grįžtų drausmingai į gynybą, o po to ir tolimo šūvis skrieja pro šalį. Lieka 3 minutės bei 10 sekundžių. Na, dabar reikia būti didžiuliu optimistu, jeigu prognozuotum, jog šiandieną Saboniukai dar sugebės išplėšti pergalę. Na, kaip ten bebūtų, šansų dar tikrai yra, tačiau visgi laiko labai mažai. Ir geriausias indikatorius, ar Saboniukai turi šansų išplėšti pergalę, yra tendencijos, kurios prieš tai vyksta mačia, o kol kas tos tendencijos yra palankas vilniečiams. Beručka atakuoja iš toli ir pataiko. Kokį metimą pataiko Arnas Beručka? 76-56 ir šis metimas gali tapti paskutiniu. Kantrybės lašu kauniečių krepšininkų mintise. Turiu omenyje tai, jog ir motivacija jau gali dingti po tokių metimų, kuomet juos realizuoja varžovai. Švambaris atsiduria atakos smaigalyje, tačiau vėlgi neforsuoja įvykių ir žaidžia labai gudriai. Beručka kartą super tolimo metimo neatlieka ir rodo, jog reikia ramiau žaisti šios atakos metu. Oželis. 5 sekundės iki išpuolio pabaigos. Reikia galvoti apie metimą. Oželis pats turi atlikti šūvį. Jis meta, na, jeigu ir jis būtų pataikęs, tuomet finalą galbūt būtų galima baigti jau anksčiau laiko. Dabargi dar lieka 2 minutės ir 6 sekundės. Atrodo, jog kauniečiai pamažėlė kapituliuoja. O Vilniaus komanda jaučia medalių, aukso medalių kvapą. Jokūbas Švambaris dar bando nuraminti savo komandą, sakydamas, jog lieka dar 2 minutės. Žaiskime vyrai ramiai. Dieninis arčiau krepšio priverčia prasižengti Nedą Matulionį. Ir tiksi prieš paskutinę, ketvirtojo kėlinio minutę. Kėlinio, kuris tikriausiai ir užbaigs šios dienos rungtynes. Apie pratesimą būtų kalbėti labai drąsų. Dieninis pataiko pirmąjį šūvį. 76-57. 1 minutė 57 sekundės. Na, šiuo laikiname krepšinėje žmonės yra matę visko. Galime prisiminti ir NKL finalo, kuomet nacionalinėje krepšinio lygoje finale per 16 sekundžių buvo krepšininkų terminais atlošti 6 taškai. Tačiau čia ne 6 taškai ir čia ne NKL finalas.
Šiandien atrodo, jog Vilniečiai įrodo savo pranašumą. Švambaris priverčia prasižengti varžovus, tai yra trečioji komandinė Kauniečių pražanga. Taigi baudų metimai dar tikrai nebus metami. O Švambaris yra neabejotinas savo komandos lyderis ir didžiulės ovacijos šauna į jo pusę. Kitas faktorius ir Arnas Beručka, jo žaidimas ir prisiminkime ypatingai tą tritaškino lentos besibaigiant atakos laikui. Buvo tikrai svarbus, čia Dieninis neperima kamuolio. Vieną minutę ir 39 sekundės, na, tai jau tikriausiai yra pabaigos pradžia. Gintaras Pocis dar aktyviai vadovauja savo komandą, šis treneris nerodo jokio atsipalaidavimo požymio ir žinoma, anksčiau laiko švesti nepradeda. Švambaris, Oželis su kamuoliu ir šį kartą pražanga bus įrašyta, o ne žingsniai, kurių labai prašė Kauniečių komandos kapitonas Rokas Grabliauskas. Dainius Oželis su kamuoliu, 1 minutė ir 30 sekundžių iki kėlinio pabaigos, 10 sekundžių iki Vilniečių išpuolio finišo. Metimas skrieja pro šalį, Arnas Beručka atkovoja kamuolį, triumfuoja, nusivaro jį prie aikštės vidurio ir taip toliau degina sekundes ir deda visus taškus ant jį. Taigi Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komanda reabilituojasi po pernai metų sezoną ir iš trečiosios vietos šauna iki pat čempionų sosto. O kauniečiai taip pat padaro didžiulį rezultatų šuolį ir pernai iškritę po ketvirtfinalio etapo, šiemet jie krenta tik finale. Dieninis dar skuba prie kamuolio ir pažeista vidurio aikštės taisyklė. Na, pamažėlė išryškėja šypsenas, dabar matau, jog ir Arnas Beručka jau džiaugiasi ir pamažėlė triumfuoja, žinoma. Kuomet išgirsime finalinę rungtynių sireną, turėtume išvysti ir didžiulius emocijų sprogimus, triumfo šokį. Ar taip kaip krepšininkai sugebės improvizuotai pradėti džiaugtis. Čia Švambaris dar gali padidinti ir savo taškų sąskaitą. Stoja prie baudų metimo linijos ir gali toliau sėkmingai rinkti taškus. Jo sąskaitoje 20 taškas, jie susilygina su Arnu Beručka. Abu šie žaidėjai yra įmetę po 20 taškų. Tiesa, Švambaris atkovojo 4 kamuoliais mažiau negu Beručka, o abu krepšininkai atliko po 2 rezultatyvius perdavimus. 12 taškų surinko ir Mantas Pigaga. Po 6 pridėjo Dainius Oželis, Nedas Matulionis ir jau aikštelę palikęs dėl pražangų limito Martynas Maskolaitis. Kauno komandoje rezultatyviausiai rungtyniauja Mykolas Dieninis, 18 taškų, ir Martynas Echodas, įmetęs 14 bei atkovojęs 18 kamuolių. Beručka. Paskutinės rungtynių akimirkos, Nedas Matulionis dar pelno 2 taškus, didina savo komandos pranašumą iki 22 ir ketvirtasis kelnys visgi lūžių netapo. Buvo vienu metu priartėjo, o čia Echodas išlėja visą savo pyktį. 16 jo taškas, tačiau tai yra viskas. Ir Dainius Oželis matyt jau nebereks šios atakos, tiesiog bumsi kamuolį į aikštės vidurį. Nedas Matulionis džiaugiasi, išmeta kamuolį į orą. Ir tai yra Vilniaus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos komandos triumfas. Ši komanda dalyvauja prieš paskutinėme savo finalo ketvirtę. Kitais metais jį jau varžysis jaunių A čempionate ir bandys apginti čempionų titulą. Ši karta įrodo, jog gali būti auksinė, džiaugiasi vilniečiai. Na ir žinoma, pabuodo žodžiai Kauno Arvydo Sabonio krepšinio centrui. Šiandieną komanda iškovoja antrąją vietą ir pasiekimas tikrai nėra blogas. Komanda buvo antra ir po reguliaraus sezono, o vilniečiai kryptingai siekė savo tikslų, galų gale finišuoja sėkmingai. Šiandieną aš su jumis buvęs sporto komentatorius Rytis Kazlauskas atsisveikinu. Dar trumpai jūs palieku su vilniečių triumfu. Pilieji, gero jums sekmadienio finišo. Iki.